Labą dieną, nors pandemija dar nesibaigusi ir iš tikrųjų dar daug turėsim nuveikti, kad išnugalėtume virusą ir kad gyvenimas bent jau į tas panašias vėžes grįžtų, koks buvo prieš gerus metus. Tikėtina, kad jis niekada nebus toks, koks jis buvo. Nusprendėm padiskutuoti šiek tiek apie skaudulius sveikatingumo ir sporto sektoriams. Na, dažnai mes kalbam, kad reikia suvaldyti virusą, reikia apsaugoti sveikatą, taip, tai yra labai svarbus dalykai. Bet yra ir kiti dalykai, apie kuriuos tikrai norisi pakalbėti, norisi padiskutuoti. Ir šiandien tikrai susirinko ta ekspertų grupė, kurie atsakys į daugelį klausimą arba pabandys paieškoti atsakymų ir galbūt pagalvosime, ką mes bendrai visi kartu galėtume nuveikti, jog diskusijose būtent ir gimsta ta tiesa ir ypatingai, kai susirenka būtent tų sričių ekspertai arba tų sričių žinovai. Taigi, kokią įtaką sveikatai ir fiziniam aktyvumui padarė COVID-19 pandemija, ar sutelkdami visą dėmesį į apsaugą nuo infekcijos, neužmiršome fizinio aktyvumo, būtino sveikatai palaikyti, kaip pasikeitė sveikatingumo sektorius ir ką prognozuoja ekspertai. Taigi, mūsų šios dienos diskusija vadinasi sveikatingumo sektorius per pandemiją tarp poreikio ir galimybių. Ir pristatau mūsų diskusijos dalyvus, tai Lietuvos sporto universiteto rektorė Diana Reklaitinė, Lietuvos sporto universiteto docentė Kristina Poderienė, Kauno rajono visuomenės sveikatos biuro vadovas Laurynas Dylys, Lietuvos sveikatingumo klubo asociacijos prezidentas Vidmantas Šiugždinis, sporto medicinos gydytojas Dalius Barkauskas ir švietimo mokslo ir sporto viceministras Linas Obsarskas. Sveiki. Na, nuotolinė diskusija, smagu jūs matyti, bet aišku dar smagiau, kad susirinktume visi į tokią erdvę, kur galėtume vienas su kitu artimiau bendrauti ir turėtume didesnę auditoriją, na, bet žinom, kokia yra situacija ir todėl apsaugodami save ir kitus ieškom įvairiausių sprendimo būdų ir Lietuvos sporto universiteto rektorės Dianos Reklaitinės norėčiau klausti apskritai apie sporto ir sveikatingumo sektorių. Apie jį kalbama išties pastaruoju metu nemažai ir ponas Vidmantas Šiugždinis, kaip ir kiti, kelia daug įvairiausių klausimų, kodėl yra taip ar kitaip. Na, o jūsų manimo apskritai apie sporto ir sveikatinimo sektoriaus būklę per pandemiją, ką galėtume pasakyti, kaip tai yra valdoma, kokias mes problemas keliame ir kaip galėtume mes spręsti, apskritai kokia yra problematika. Labai diena visiems. Iš tikrųjų, tai turbūt apie sporto ir sveikatingumo sektorių reikėtų kalbėti ne tik tai per pandemiją, bet reikia prisiminti, koks jisai ir kokioje vietoje mūsų visuomeniai buvo ir prieš pandemiją. Tai aš manau, kad tikrai jis nebuvo pakankamai savo, ta prasme, tikrai pagal reikšmingumą atitinkamojo vietoje ir tikrai jisai nebuvo tiek vertinamas ir todėl, pavyzdžiui, pandemijos metu, aš manau, kad dar taip aktualiau atsiskleidė tos problemos, kurios buvo iki šiol, nes, kiek žinote, mūsų visuomenė tikrai jau ir visi mūsų moksliniai tyrimai rodo ir apklausos, kad tikrai nėra tokia fiziškai aktyvi, kokia turėtų būti, pavyzdžiui, pagal pasaulinės sveikatos organizacijos tarkim rekomendacijas. Ir tikrai nei vienas amžiaus tarpsnio, tokiasme žmonės, nei viena grupė nėra pakankamai aktyvi, nėra pakankamas fizinis ir pajėgumas. Ir kaip žinome, mes, pavyzdžiui, vaikų fizinis pajėgumas visą laiką tik tai mažėjo ir mes jau tik tai prisitaikydami prie to, tai visus savo, kaip sakant, normatyvus ir normas tik tai mažindavom. Ir iš tikrųjų pandemija, manau, kad šitą sektorių visapusiškai paveikė labai labai neigiamai. Kokios bus to pasekmės, tai turbūt galėsime spręsti tikrai jai praėjus ir po keleto metų ir manau, kad pasekmės mes jausime labai ilgai. Todėl, kad reikia suvokti, kad jeigu kalbant, pavyzdžiui, apie vaikus, apie jaunimą, tai vis tik tai metus laiko būti izoliuotam, nejudėti, neturėtų galimybės judėti, tai yra tikrai ilgas laiko tarpas ir jiems tas laiko tarpas yra svarbus, kada formuojasi būtent tie įgūdžiai, kada formuojasi poreikis judėti, kada ir jeigu jis nesusiformuoja laiku, tai turi labai didelį įtaką tolimesniam suaugusio žmogaus gyvenimui. Ir iš tikrųjų, o suaugę žmonės, kurie irgi buvo
nepakankamai fiziškai aktyvus, tai vėlgi tikrai tik tai maža dalis jų pačių, pavyzdžiui, geba ir gebėjo ir sugebėjo būti fiziškai aktyvus nu, patys iš savęs, nes vis tik tai reikalinga ir labai didelė motivacija judėti. Ir tada buvo apribotos galimybės eiti į sporto klubus, į sveikatingumo klubus, burtis bendruomenėse judėti. Tai iš tikrųjų manau, kad padarė didelę žalą ir tikrai nedaugelis žmonių žino, kaip būti fiziškai aktyviam ir turi tam sąlygas. Tai tikrai, jeigu dar kalbant truputėlį, turbūt mes daugiau konkrečesnių tokių pavyzdžių turėsime, bet pirminiai tokie vat, duomenys, pavyzdžiui, apklausos rodo ir Lietuvoje, ir pasaulyje, kad fizinis aktyvumas sumažėjo maždaug taip nuo 14-20%, jeigu ten yra tokie atlikti skaičiavimai, kiek, pavyzdžiui, irgi mažiau žingsnių nueinama, tai irgi apie 20% per visą pasaulį. Toliau buvo irgi atliekami tyrimai, kurie parodė, kad didesnis nutukimas, kur irgi jau buvo, kaip sakant, mes prieš šitą pandemiją turėjom nutukimo pandemiją, tai jinai tik tai didėja ir vėlgi rodo skaičiai, kad per metus netgi bendras prieaugimas svorio gali būti net vienais duomenimis nuo 2, kitais iki 6 kg vienam žmogui, tai įsivaizduokite, kokios to ilgalaikio galėtų būti pasekmės ilgalaikės. Tai turbūt tiek pradžiai. Sporto mokslininkams tai buvo ir yra erdvė, ar ne, atlikti įvairiausius tyrimus. Paminėjote jau ne vieną pavyzdį, ar ne, kaip keičiasi visuomenė, kiek vis dėlto sporto mokslininkai gilinosi, kokias tas problemas kėlė ir kiek svarbu jas kelti. Na ir aišku, kalbant apie universitetą, mes taip pat esame ir sporto mokslo lyderis ir domimės ne tik sportu, bet ir sveikatingumo sektoriumi, su mūsų fizinė sveikata. Tai pirmiausia, turbūt norėčiau pasakyti, kad mokslininkai čia tikrai turi ką veikti ir tikrai reikalingi tie tyrimai atlikti ir jie yra atliekami, nes tam, kad priimti atitinkamus sprendimus ir tikrai rūpintis vienu ar kitu klausimu, tai tikrai reikalingas kažkoks tai pagrindimas. Ir čia mokslininkai dabar atliekame tyrimus iš tikrųjų įvairiose srityse, pradedant tai, kad tiesiog bendra ir fizinį pajėgumą, tyriame ir fizinį aktyvumą, kuris, kaip minėjo, tikrai yra mažesnis ir tai tą rodo skaičiai. Toliau yra labai svarbis sritis, tai iš tikrųjų ir fizinio neaktyvumo poveikis ir psichiniai sveikatai, ir emociniai būkliai. Ir fizinis neaktyvumas, kaip rodo tyrimai, kelia ir nerimastingumą, ir depresiškumo kažkokius tai simptomus sukelia. Ir tikrai tie tyrimai yra daromi. Ir dar noriu turbūt pabrėžti, kad tiek sveikatingumo, iš tikrųjų, fizinio aktyvumo užsimantis žmonės pajunta tą fizinį neaktyvumą, bet ir sportininkai yra atliekami su didelio meistriškumo sportininkais ir jų rezultatais tyrimai rodo irgi, kad kai kurie geba vis tik tai, pavyzdžiui, sportininkai susikaupti, ir, nes žinome, kad jiems yra labai iš tikrųjų aktuali ta psichinė sveikata ir susitelkimas siekiant rezultatų, kitiems tas poveikis yra labai didžiulis ir į neigiamą pusę, ir kai reikės grįžti į sales ir su varžovais kovoti ir varžytis, tai gali turėti taip pat labai neigiamų pasekmių. Tai iš tikrųjų Lietuvos sporto universiteto mokslininkai daro labai nemažai, atlieka šiuo metu tyrimų ir va, kai kuriuos tiesiog paminėjau. Dar vienas iš tyrimų ir ką norėčiau paminėti, tai yra apie kūno kultūros mokytojų ir pamokų, pavyzdžiui, turinį irgi buvo atliekamas tyrimas, kad vis tik tai kūno kultūros pamokos nevyksta taip intensyviai ir taip, kaip turėtų vykti, tas turinys nėra išpildomas, iš tikrųjų krūviai, prie kurių dirba vaikai, būtent per nuotolinės pamokas, tai iš tikrųjų yra žymiai mažesni negu įprasti, daugelis neprisijungia, daugelis ir mokytojų turi labai problemų su tuo, kaip organizuoti tas pamokas, nes vis tik tai tos paramos pakankamos tam, kad organizuoti nuotolinius užsiėmimus irgi nėra. Taip kad aš manau, mes turime problemas tikrai įvairiose labai lygmenyse. Na, mes dar tikrai pakalbėsime iš įvairiausių taškų, pasižiūrėsime į šią problematiką. Labai kviesčiau visus dalyvius, kurie klauso mūsų diskusijos, rašyti mums į taip vadinamą susirašinėjimo į erdvę, į taip vadinamus, jaunimas dažnai vadina tai čatais.
Ir tikiuosi sulauksime klausimą ir pabandysime juos atsakyti. Ir mes be jokios abejonės po tos įvadinės dalies ir padiskutuosime. Tikrai turėsim dar ir vieną kitą klausimą ir vienas kitam. Bet iš pradžių išgirskime vienas kitą ir aš kviečiu prisijungti Lietuvos sporto universiteto docentę Kristiną Poderienę. Ir na, dažnai visuomenėje tos sąvokos fizinis aktyvumas, visuomenės sveikata, sveikatingumas, jos na, taip vartojamas, bet mes ar tikrai atskiriam, apie ką mes kalbam, ar ne? Ir kad diskusijoje galbūt taip pat vartodami sąvokas arba bandydami atsakyti vieną ir kitą klausimą, tikrai susikalbėtume, apie ką mes kalbam ir ką, kuri sąvoka yra, reiškia ir kiek jinai yra svarbi. Labą dieną. Tai gal pirmiausiai tada norėtųsi pradėti nuo tos sąvokos plačiausios, kuri yra visuomenės sveikata. Mums šiuo atveju yra pati plačiausia sąvoka, kuri teigia, kad yra menas ir mokslas, kaip apsaugoti visuomenę nuo ligų ir stiprinti jos sveikatą. Ir šiame jau apibrėžime slepiasi dvi tokios na, veiklos kryptis. Viena yra saugumo kryptis, kaip apsaugoti, kur šiai dienai mes matome vat, pandemijos suvaldymui, viską sustabdėm tam, kad suvaldyti pandemiją, apsaugoti kryptis nuo jos ar ne. Kita kryptis yra sveikatingumas, sveikatos stiprinimas. Tai yra mūsų gyvensena, ar ne, kam priklauso tiek ta psichinė sveikata, tiek fizinė sveikata, kurios iš tikrųjų dėl pandemijos yra labiausiai nukentėjusios, reikėtų pripažinti šiandien. Bet ką reikėtų atkreipti mums dėmesį, ką mokslininkai prašo atkreipti dėmesį, kad saugumo aspektai, jie yra svarbesni trumpajam periode visada. Taip, jeigu yra kažkoks pavojingas dalykas, galima atidėti sveikumą tam, kad apsaugotume. Bet ilgajam periode daug svarbesnis mums pasidaro sveikumo dalykai, sveikumo gyvensenos dalykai, ar ne? Nes iš tikrųjų nesaugi aplinka, jinai visą laiką gali egzistuoti, bet nebūtinai visus žmonės paveiks. Mes puikiai žinome, kad yra dalis žmonių, šeimoje susirgo vienas, kitas nebūtinai susirgs, ar ne? Tuo tarpu iš tikrųjų gyvensena, jinai garantuotai paveikia visus. Klausimas, mes prieisime iki TLK diagnozės, ar ne? Ar ne? Tai vat pirmasis toks apibrėžimas. Dabar kalbant apie patį fizinį aktyvumą, irgi labai dažnai yra painiojama na, tas sveikas fizinis aktyvumas ir bet koks fizinis aktyvumas. Nes šiaip fizinio aktyvumo apibrėžimas yra kilokalorijų deginimas bet kokiais judesiais. Aš žmogus sėdėdamas yra irgi fiziškai aktyvus, nes raumenys turi išlaikyti tavo padėtį. Ar tai sveika? Pasaulio sveikatos organizacija pripažino, kad ilgas sėdėjimas yra tiek pat kenksmingas, kiek rūkimas. Ar ne? Dėl to, kad tas aktyvumas iš vienos pusės yra per mažas, iš kitos pusės yra daugybė problemų kuriantis. Ar ne? Ir iš to liktai skyla, kad mes į tą fizinį aktyvumą dažnai pasižiūrime, kaip jį apskritai kuo daugiau, tuo geriau. Galim jo turėti bet kokio ir tai yra gerai. Ir dažnai yra pasakoma pandemijos metu, kad tai galėjo žmonės kasti sniegą, ar ne? Bet profesiniai sveikatoje mes labai gražiai matome tą dalyką, kad žmogus dirbdamas darbą, dalį raumenų apkrauna dviem etatais, dalis raumenų tinginiauja, pradeda darytis raumenino asimetrijos, skausmai atsiranda įvairūs, nugaros skausmas yra irgi pandemijos lygmens šiai dienai, sutiksiu turbūt visi, ar ne? Ir iš tikrųjų, žmogus, kuris turi jau tuos funkcinius skausmus, ar turi stuburo išvaršą, jis nuolat turi draugauti su sporto sale, kad tas kompensuoti, tai jam bet koks fizinis aktyvumas jau yra netinkamas, jam yra reikalingas sveikatinantis fizinis aktyvumas, tas, kuris leistų kompensuoti tai, kai savo kasdieniam gyvenime pakenkia netinkamų fizinio aktyvumų. Na, tai trumpai turbūt tiek. O kaip jums, kaip ekspertai, tas pandemijos suvaldymas, ar ne, ir kiek mes tą visuomenę sveikatą rūpinomės, taip, mes su virusu kovojam, ar ne, tai labai labai aiškus, na, ne visiems galbūt aiškus, bet dažniausiai aiškus sprendimai, ką mes darome, ar ne? Užsidarome, būname namie, sąlyginai labai trumpam išeiname į lauką ir panašiai, panašiai. O kai kurios šalis priėmė vienus kitus sprendimus, ką jūs kaip ekspertė komentuotumėt, ką jūs matėt? Iš tiesų, be abejo, reikia suvaldyti tą pandemiją, ją nereaguoti yra negalima. Tačiau man labai trūksta to tokio kompleksinio pasižiūrėjimo į viską. Kartais mes, kai pradedam siekti va, tik pandemijos suvaldymo, liktais kiti visi rodikliai pasidaro nesvarbus. Ir reiškia, na, paprastas sprendimas, kada buvo uždarytos savivaldybės.
Ar tikrai reikėjo uždaryti žiedinių savivaldybių patekimą, kur iš tikrųjų tikrai didelis judėjimas, bet kuriuo atveju tarp jų yra, ar ne, Kauno rajono, Kauno miesto, Vilniaus rajono, Vilniaus miesto. Bet iš tikrųjų mieste gyvenantys žmonės, jau iš tikrųjų, jeigu jie nori išeiti į lauką gražiu oru, jau koncentracijos didelės išvengti yra sudėtinga, kas labai sumažino galimybės judėti arba judėti saugiai, kada tu gali rajoną galbūt nuvažiavęs būti ten tikrai pakankamu atstumu nuo kitų asmenų. Ačiū Jums už išvalgas ir kartu su mumis ir Jūsų kolega Kauno rajono visuomenės sveikatos biuro vadovas Laurynas Dilys. Pone Laurynai, kaip Jūs vertinat situaciją ir ar taip pat tai tokių saugumo priemonių ėmėtės, ar vis dėlto turėjot ir galimybių šiek tiek galvoti ir apie tą mūsų fizinį aktyvumą ir visuomenės sveikatą? Labą dieną visiems, labai smagu dalyvauti tokioje diskusijoje ir būtent pakviestam tokioje paneliniai rimtoj kompanijai. Džiaugiuosi taip pat, kad esu ir LSU akademinės bendruomenės narys, doktorantas, tai dar didesnė garbė. O kalbant iš praktinės pusės, iš visuomenės sveikatos, žinoma, ir fizinis aktyvumas yra svarbu, ir saugumas svarbu, ir viruso suvaldymas ir panašiai. Bendraja prasme visuomenės sveikatas skirstasi į daug dedamų. Žiūrint stiprinimą, tai jau ten yra sveikai maitintis, mankštintis ir panašiai. Jie yra dar didžiulė dalis ir jeigu profilaktika yra infekcijų kontrolė, tai tą ir valstybė bando užtikrinti. Bet šitoje situacijoje tokios nugalėto vidvin situacijos nebus. Vis tiek kažkas bus supriešinti, kažkas bus nepatenkinti ir tai nėra gerai. Galbūt ir yra komunikacija stringanti ir panašiai. Bendrai atliepiant į viso šitos diskusijos temą, kokios yra, kaip sakant, koks poreikis sveikatingumo, tai yra dabartinis visuomenė yra labai didelis, galimybės yra ribotos. Mes dirbame Kauno rajone ir buvome su fizinio aktyvumu būtent ant vadinamos bangos. O dabar turėsim viską pradėti iš naujo. Deja. Ir pačios populiariausios užsiėmimų temos, jeigu dirbame mokyklose su vaikais jaunimu, tai buvo fizinio aktyvumo veiklos. Deja, mes jų tęsti ir vykdyti jokių būdų negalėjome, nes tai yra, vengiame kontakto. Taip pat didelį indėlį kartu su sporto universitetu dėjome į bendruomenių įtraukimą ir aktyvinimą. Tai nereiškia, kad momentinės, vienkartinės kažkokios mankštos festivaliai, krosiukų organizavimai, bet mes 5 metus dirbame, kad turėtume 40 mūsų Kauno rajone aktyvių taškų, tai yra bendruomenių salių, mokyklų salių ir panašiai 40 lyderių, kurie 2 kartus per savaitę bendruomenės narius įleidinėjo į tas sales ir atvažiuodavo į sporto universiteto absolventai, treneriai samdyti ir mankštindavo mūsų bendruomenės uždyką. Tai yra ir vyresnių žmonės, ir būtent tie, kurie nuo 5 atsigula į lovas, atsikemša gaiviuosius gėrimus ir žiūri TV, tai jie rinkosi. Ir per mėnesį mes organizuodom iki 500 mankštų. Tai dirbome labai aktyviai, intensyviai. Ir kas gavosi, kai atėjo pandemija, tiesiog mes turėjom viską tą stabdyti, suprantama. Ir tas įdomiausias fenomenas, kai žmonės patys skambino ir su didžiausiu nuogastavimu, su didžiausiu nepasitenkinimu, kad mes galim rašyti, kreiptis gal į ministeriją, gal į pats merą, kad galbūt kaip nors mums leiskite bendrauti, susitikti ir mankštintis, nenurašykite mūsų vyresnių ir panašiai. Tai dėja turėjom sustabdyti ir dabar, ką mes turime, mes persimetėm viską į internetinę platformą, kaip ir sporto klubai vyko ir internetinės mankštos. Didelis paketas buvo paleistas psichologinės gerovės paskaitų ir užsiemimų ir galvojame, žiūrėjome iš pradžių skeptiškai, bet jūs nepatikėsite, kaip žmonės registruojasi, kaip jie ieško to kontakto, pagalbos ir bando, kaip sakant, gilinti ir suprasti save šitam nelengvam laikotarpyje. Tiek su vaikais dirbam, tiek su bendruomenėm ir nebuvo iššūkis ir tos pačios Zoom ir visos kitos platformos. Tai yra labai, labai didelis, kaip sakant, vėlgi atradimas.
O dabar mes ruošiamės naujam sezonui ir tikimės, kad vasarą mes galėsim daryti vasaras treniruotės savo aikštynuose Kauno rajone. Bet klausiant bendruomenės, nu, bendruomenės dabar jau yra įsigandusios ir negali atsakyti tiksliai, kaip pernai mes 12 taškų surinkome staigiai ir turėjome vykdyti atranką tarp seminijų. Tai dabar iš tų 13 turime 3, kurios pasiryžusios, o kitos dviejojant. Šie metai dar, ponia Laurinai, ko gero, jeigu išeitų ir vaizdai įsijungtumėt, labai smagu būtų jūs pamatyti. Ir klausimas, kadangi prašėme, kad ir sveiki dar kartą. Sveiki, tikrai buvau įsijungęs. O, taip. Internetinės. Taip, tai internetinės diskusijos tuo kartais ir žavios, kad daug įdomių dalykų atsitinka, bet viskas tik gera. O aš norėjau dar jūsų klausti, prašymę mes ir diskusijos dalyvių, kad mums jūsų klausimus, štai vienas iš jų, kaip visuomenės sveikatos biurai bei kitos su visuomenės sveikata susijusios organizacijos skatins Lietuvos žmonių fizinį aktyvumą po pandemijos. Minėjot, kad įsigandė žmonės, ar ne? Organizatoriai įvairiausiai taip pat įsigandė, jie nežino, kas laukia. Na, mes galim tik save guosti, matom, vakcinacija po truputį juda į priekį, ar ne, ir tikėtina, kad po poros mėnesių padėtis turėtų būti gerokai pasikeitusi. Na, ko gero, bus labai panašiai kaip ir praėjusiais metais. Tai atsakant į šitą klausimą, kiek mes ir ką galim prognozuoti? Aš manau, tikrai pačioje valstybėje ir sveikatingume kryptis nesikeičia ir labai džiugu, ir mes pulsime ir pasiūlysime gyventojams ir bendruomenėm dar daugiau užsiėmimų ir dar platesnių, kaip sakant, mastelių. Nes tikrai aš manau, kaip sakant, baigsis tai ir mes išjudėsime iš tos mirties taško. Tai tikrai, atsakant į klausimą, tai niekas nenusisuko, visi laukia to žemo starto ir žinome, kad ta pandemija tai nėra, kaip sakant, tas sprintas, tai yra maratonas, mes dabar irgi sveikatingumo visas sveikatos tiksliau sektorius ir gydymo įstaigos lenktyniauja su ta pandemija. Formos, ko gero, gali kisti, ar ne, ypatingai artėjant vėl šaltajam sezonui. Na, iki jo dar nemažai, bet iš tikrųjų, kai kurias pamokas mes jau išmokom ir technologijas mes tikrai, ko gero, pritaikysim jau ateityje. Faktas taikysim, bet niekada tas internetinis dalykas, ypatingai fiziniam aktyvumui, neatstos to tikro kontakto. Na, jūsų kalba tokia optimistinė, bet dabar norėčiau kalbinti Lietuvos sveikatingumo klubo asociacijos prezidentą Vidmantą Šiugždinį, kuris išties pastaruoju metu, na, jūs visada matomas esat, bet pastaruoju metu nemažai sulaukia ir vyriausybė kritikos, o jūsų manimu, kaip apskritai mums pavyko pandemiją suvaldyti ir sveikatingumo klubai, na, pasakys, kad čia nesvarbiausia dalis, ar ne, mums svarbiausia dabar kovoti su virusu, o pasportuoti sporto klubuose arba sveikatingumo klubuose visada spėsime. Jūsų kokią nuomonę, kaip pavyko suvaldyti ir ką išvelgtumėt, ką reikėtų dabar nedelsim daryti? Sveiki, gyvi. Na ką, manau, kad mes dar nesame suvaldę pandemijos ir tikrai daug iššūkių valstybei tiek medicinos srityje, bet sveikatingumo sektorius, ką pandemija parodė, kad jisai buvo priskiriamas prie laisvalaikio veiklų. Pačioj pradžioj jis buvo traktuojamas kaip eilinė laisvalaikio pasilinksminimo veikla, kaip baras, kazino ar dar kažkokia kitokia laisvalaikio, kažkoks kitas laisvalaikio užsiėmimas. Tai to labai gaila, kad jis nebuvo išskiriamas kaip svarbus visuomenės sveikatai aspektas. Antras Ko gero surišimės problemų turime, liktai iš Vidmanto negirdžiu. Tai jeigu, ko gero mes turėsime palaukti, kol Vidmantas grįžtina, o kol laukime aš sporto medicinos gydytojo Daliaus Barkausko norėčiau klausti. Labą dieną ir jums, prisijunkite diskusiją. Jūs aktyviai propaguojat, pristatot sveiką gyvenimo, sveiką gyvenseną, ar ne, kad mes turim būti, kad ne tik vakcinacija išspręs visas problemas. Ar galėtumėt pagrįsti nuomonę iš tikrųjų, nes, na, gal kai kam šypsnį sukelia, kad, na, jūs sportuokit, būkit fiziškai aktyvus, panašiai, bet vis dėlto vienintelis būdas yra vakcinacija. Kokia jūsų nuomonė? Jo, nu tai čia, kaip ir sakykime, žiūrėkime labai paprastai, reiškia, pirmas dalykas, vertinant, kur mes esam, aš sakyčiau, mes esam tragiškoj situacijoje.
Aš neminiosiu žodžių į vatą, todėl, kad, sakysim, yra labai paprasti dalykai. Didžioji dalis, vadinkim, sprendimų, jie kartais yra visiškai racionalūs mano akimis žiūrint, todėl, kad jeigu mes taip žiūrėsim, ką mes dabar turim, tai žiūrėkim labai paprastai. Belgai užsistatė prioritetą, neuždaro mokyklų, išlaiko mokinius mokyklose. Ar pas jos kas nors įvyko? Nieko neįvyko, mokyklos dirba, vaikai išliko psichiškai sveiki. Kas vyksta pas mus, pakalbėkit su psichoterapeutais. Skyriai perpildyti, psichoterapeutai perkaista dirbdami. Kur mes nueisim, aš nežinau, bet faktas, kad mes einam labai blogą linkmę. Kita pusė. Tai čia psichinė pusė. Toliau žiūrėkime fizinę pusę. Kaip yra fizinė pusė su mūsų stuburais? Tai čia aš iš karto galiu pasakyti, pagal savo pacientus, kuriuos aš turiu kiekvieną dieną, kad visos tos problemos pagilėjo, kitaip tariant, chronizavosi. Ir kita pusė yra metabolinė pusė, tai kitaip tariant, mūsų medžiagų apykaita. Ką daro didžioji dalis žmonių šiais laikais, norėdami pamaloninti save, kad jie atidirbo sunkią savaitę prie kompo. Jie perka šlamštmaistį, traškučius, picas, hamburgerius ir geria Coca-Cola. Pažiūrėkim, kiek mes pradėjom vartoti alkoholio. Alkoholio vartojimas išaugo. Kokybiško, bet išaugo. Tai eina kalba, kad tokia, kad mes einame link, aš vadinčiau, sveikatingumo sistemos krizės. Ir tai reikia įvardinti, kad mūsų sveikatos sistema užsikiš chroniškais atvejais. Kas vyksta dabar? Pakalbėkit su specialistais, endokrinologais, visai aiškiai pasakys, kad nevyksta taip, kaip turėtų vykti. Plius visos profilaktinės programos, jos užstrigo. Dėl įvairių priežasčių, bet jos užstrigo. Arba nevyksta taip, kaip turėtų būti. Taigi taip tariant, mes turim ligų chronizaciją. Tai yra viena pusė. Kita pusė, tai apie ką kalba Vidmantas irgi pastovė, ir aš jį pilnai palaikau tą, ką aš mačiau vesdamas seminarus, paskaitas skaitydamas. Mes per 5-7 paskutinius metus buvom sukūrę būrį profesionalų, trenerių, kurie pradėjo suprasti, ką jie daro. Tai kitaip tariant, jie pradėjo įtakoti mąstyseną sociumo, kaip aš turiu gyventi ir ką aš turiu daryti. Dabar tuos profesionalus mes išbarstėm. Jie papiro, užsiemė kas kuo, bet to, vadinkim, brandolio, mano akimis žiūrint, nelabai ir beliko. Arba, sakysim, jis pasikeitė, vadinkim, ir mes praradom tą potencialą, kuris galėtų būti. Naujo, norėdami sukurti, mes turėsim vėl investuoti 10 metų. Ir šitai tiesiogiai įtakoja, kaip dirbs sveikatos apsaugos sistema. Todėl, kad sveikatos apsaugos sistema netgi yra netikslus pavadinimas. Gydytojai neužsiema sveikata, gydytojai užsiema ligomis. Jie yra ligų specialistai, bet ne sveikatos specialistai. Aš esu tokia turbūti baltavarnas. Manimi diskutuoti apie sveikatą yra sunku, nes aš pats tai darau. Tai na kalba, kad sakysim, būdamas 56, aš atsisėdu į virvutę, aš atsisėdu į špagatą, jokių problemų. Bet ar tai gerai ar blogai, aš nežinau. Bet eina kalba, kad profesionalizmo ir žinių reikia. Aš vertinu į savo taško, tai sakysim, aš galiu išlaikyti, aš galiu sportuoti turėdamas 2 kvadratinius metrus. Bet eina kalba, kad didžioji žmonių dalis yra, sakykim, turi krūvą problemų, nes jie neturi pakankamo žinių bagažo. Kita pusė – mūsų senoliai. Aš nežinau, kas sugalvojo pavadinimą senjorai, tai yra absurdiškas pavadinimas, todėl kad senjoras, nuo ispaniško žodžio senjor, yra ponas. Mes ne apie ponus kalbam, mes kalbam apie brandaus amžiaus žmonės, senolius, kuri mūsų visuomenė yra nurašyti. Jie yra nurašyti. Eina kalba, kad tai yra milžiniška problema, kurios mes nesprendžiam. Ir kita pusė yra, kad yra įkaltas pleištas tarp tų, kurie sugeba judėti ir kurie nesugeba patys judėti. Ir todėl problemų tik daugės. Čia žiūriu labai realistiškai. Iš kitos pusės, jeigu taip žiūrėsim, tai Laurinas labai optimistiškai žiūri, kad mes suvaldysim. Aš pasakysiu, dar 3 metus mažiausiai mes murgdysimės. Mažiausiai. Mes turim išmokti gyventi su virusu. Eina problema labai paprasta. Dabar mes pravedam vakcinacijos problemą. Vakcinacijos, vadinkim, aš vadinu tai vajumu. Todėl, kad vakcinacija,
kada pradeda visi ją reklamuoti, reikia žiūrėti labai pragmatiškai šitos dalykus. Mano klausimas yra labai paprastas. Ar galite jūs pasakyti, kad rudenį, kad mums labiausiai reikės imuninio atsako specifinio prieš virusą, nes tai yra epitelinis virusas ir jisai vėl umės ir atsiras naujos mutacijos rudenio, kaip didžioji dalis dabar suvakcinuotų, kokį imunitetą turės rudenį? Aš galiu jums pasakyti, daugelis jų turės nulinį imunitetą, nes jų antikūniai nuvažiuos žemyn. Ir mes vėl atsidursim ten pat, kur mes esam. Ir eina kalba labai paprasta. Pasižiūrėkim, kaip estai reaguoja. Estai paskelbė karantiną, pamatė, kad situacija susinormalizavo ir iškart jį pradėjo švelninti, kad gražinti gyvenimą į normalesnės vėžes. Kaip mes elgiamės? Mes atsisėdom į karantiną ir sėdim jame. Ir nejudam iš jo. Ir problemų tik tai kaupėsi. Mes galim apsimesti, kad viskas gerai, bet jų tik kaupėsi. Tai eina kalba, kad aš čia, sakau, žiūriu labai pragmatiškai, bet netgi sakyčiau, mano požiūris bus daugiau pesima negu optima, todėl kad mes tikrai nereaguojam taip, kaip mes turėtume reaguoti. Mes praradom sveikatingumo sektorių, ir to aš nebijau vardinti, mes jį praradom. Tai, kas dabar vyksta, yra realiai, jeigu taip žiūrėsim, parodija. Todėl, kad jeigu žiūrėsim internetiniai užsiemimai, yra paprastas dalykas. Mes mokom plaukti vaikus per Zoom programėlę. Nu, aš jūs labai sveikinu, jie tikrai labai plauks. Dar pradėkim karius mokyti šaudyti per Zoom programėlę ir dalyvaukim mokymuose ir mes turėsim labai galingą armiją. Tai eina kalba, kad tai yra tie dalykai, į kuriuos mes atsiremėm. Ir tai reikia įvardinti. Tai ką reikėjo jūsų manimu dar trumpai ir mes į diskusiją trauksim ir viceministrą. Tikrai viceministrai visus klausimus neatsakysit, nemažai iškeliam klausimų ir jums čia nelengva užduotis, ar ne, čia visai vyriausybei klausimas būtų, bet jūs atstovaujat taip pat vyriausybei, tai teks kai kurios klausimus atsakyti. Na, o ponė Daliau, vis dėlto ką mes turėjom padaryti, kokie tie žingsniai turėjo būti? Na, mes visi išsigandę buvom, ar ne? Pirmas dalykas yra, kad mes turėjom turėti veiksmų programą. Nes mes dabar diskutuojam, viskas tvarkoja, bet mes neturim programos, apie ką mes turim kalbėti. Tai jeigu mes kalbam apie sveikatingumo sektorių, tai Vidmantas labai aiškiai tai sakė, nebuvo nei vienos mokslinės studijos, kuri įrodytų, kad tai padidina viruso plitimą. Plius sportinio klubai turėdami geras ventiliacijos sistemos, turėdamas plotus ir profesionalus, jie galėjo garantuoti visą, vadinkim, apsisukimus ir visą kitą. Tai eina kalba, kad nėra tokių studijų, nėra tokių studijų. Iš kitos pusės yra studijos, kurios aiškiai sako, kad jeigu mes judam, mes esam atsparesni viskam, viskam, nesvarbu, kas tai yra, bet kuriem negatyviem poveikiam. Mes taip esam sukurti, mūsų kūnas taip yra sukurtas, kad norėdami būti atsparus, ar tai būtų jonizuojanti radiacija, ar tai būtų toksinis maisto produktų poveikis, mes turim judėti, mes turim užkurti savo mitochondrijas. Ir jeigu mes nejudam ir to nedarom, mes po truputį klimstam. Ir yra labai paprastas dalykas, kad jeigu taip žiūrėsim, kol kas, kad kol neturime programos ką svarstyti ir kol mes reaguojam į daugelį dalykų ne pragmatiškai, bet psichotiškai, mes nieko neįspręsim ir mes toliau grimsim. Ir mes galim apsimesti, kad mes čia darom, mes čia krūtam. Problema yra, kad didžioji dalis sprendimų yra popieriniai. Ir jie neveda mus prie niekur. Ir tam, kad mes galėtume spręsti, mes turim turėti programą, kurią mes galėtume svarstyti. Tai mes šiandien irgi padiskutuosim ir išsiskirsisim visi su savo mintimis, savo problemomis, taip nieko ir nenuveikia toliau. Na, bet čia yra diskusija, mes nepriiminėjame sprendimų. Jo, bet aš kaip sakau, čia yra problema yra tame, kad profesionalai mes visada rasim tarp savęs bendrą kalbą. Ir mes turėsim, ir aš sakysim, pavyzdžiui, asmeniškai ir su treneriais ir panašiai, mes ieškom sprendimų ir mes juos darom. Bet tai yra individuali veikla, kuri paliečia nedidelį būrį žmonių, kurie yra aplinkui tave. Gal ir mūsų... jie taip, jie juda. Ja. Bet gal ir mūsų bendruomenė, tai yra, turiu galvoje, ir sporto, ir
visų, kurie rūpinasi mūsų fizinė visuomenė sveikata, gal irgi nepakankamai buvo solidarius ir aktyvus, pateikdami ir politikams sprendimus, ar ne? Praėjusį pavasarį mes išsigandė, 20 atvejų atrodė, kad toj mes liepto galą prieisim ir panašiai, ir kažkaip tai visi išsigandė, o dabar, na, gerokai metam prabėgus, ar tikrai mes, kaip profesionalai, kaip specialistai, jūsų įvardinti nepraleidom taip pat to momento? Ar ne per vėlai pradėjome kalbėti? Ne, aš manau, kad buvo kalbama, sakysim, vien, jeigu pažiūrėsime sveikatingumo sektorius, jisai pastoviai apie tai kalbėjo. Eina kalba, kad turėkime omeny, kad, kaip aš minėjau, kad gydytojų užduotis yra visai kitos. Gydytojų užduotis yra spręsti atsiradusias problemas, yra gydyti, pats pasakymas yra. Gydytojai profilaktika ir sveikata užsiema labai nedaug, arba, sakysim, karts nuo karto. Nu, sporto medicina yra truputį kitokia ir panašiai. Bet eina kalba, kad, sakysim, reikia įvardinti, kad gydytojų užduotis yra visai kitos. Sustabdyti, sakykim, krizę, į kaip įmanoma geriau, sakykim, organizuoti, struktūrizuoti pirminių sveikatos priežiūros centrų darbą, struktūrizuoti ligoninių darbą, atlaikyti antplūdį sunkiau sergančių pacientų ir panašiai. Tai yra tos užduotys. Ir aš sakyčiau, kad čia tas sektorius daugiau mažiau visą tai suvaldė ir sutvarkė. Tai, ką mes praradom sveikatingumo sektorių. Mes praradom tikrai profilaktinį sektorių. Ir apie tai buvo kalbama. Ir čia problema yra tame, kad mes, nu, sakykime, dabar galim kalbėti vienai kitaip, bet turėkime omeny, kad problema išlys ne dabar. Mes dabar matom, link kur mes einam, bet tikruosius skaičius ir faktus mes turėsim po 3-5 metų. Ir va tada bus problema. Bet atsakingų pas mus nebus. Nebus atsakingų. Na, visi bus nuėję. Atsakingi bus tie, kurie tada bus postuose. Sudėtinga situacija. Čia išties pasaulyje sudėtinga situacija ir politikai, ir valstybės. Žiūrėkim ne į pasaulį, žiūrėkim, ką mes galim padaryti. Taip, na, mes ir iš pasaulio taip pat imam patirties. Ar ponia Vidmantai, jūs jau grįžote į diskusiją? Atsiprašau, kad nutrūko ryšys. Pratęsti tą temą. Aš tai komentuodamas, ką pasakė Dalius, labai daug teisingų minčių, bet aš negalvoju, kad mes jau buvom sukūrę sveikatingumo sektorių. Mes buvom pradėję tokias užuomazgas linkio kūrimo. Ir man jau pripažįstant, galvoju, ką blogai galbūt darė sveikatingumo klubai ilgą laiką arba šitas sektorius netumo. Iš tikrųjų, mes per mažai buvom vieningi, per mažai bendravom tarpusavį ir va tik tai ta problema suvienio, ta tokia didžiulė bėda. Ir tas išsibarstymas dar reiškia tai, kad labai atrodė iš šalies turbūt daugam, kad tas sveikatingumo sektorius yra toksai. Čia apie grožį, apie pasipuikavimą, apie gražią nuotrauką Instagrame, kad tai yra kažkoks, nu, toks pasirodymo, bet apie giluminę sveikatą, kurios tikrai yra puikių specialistų, apie fizinio aktyvumo specialistų Lietuvoje, gal nebuvo kalbama tiek, kiek reikėtų. Tai bet galbūt va, šito pasiekoj pradės šitą diskusiją vystytis ir atsiras tikrai kaip čia pokalbis apie sveikatą, apie sveikatos prevenciją. Ir dabar mes, kai bendraujam su įvairiom ministerijom, aš tai jaučiuos, kad mes truputį ne jokios ministerijos sritis. Nes net ir švietimo mokslo ir sporto ministerija, taip su visa pagarba, tikrai daug daugiau anksčiau rūpindavosi profesionalais. Tai prasme, aukšto meistriškumo sportininkais. Fizinis aktyvumas nebuvo jų pagrindinė veikla, aš tą pilnai suvokiu. Sveikatos apsaugos ministerija irgi, ten yra visuomenės sveikatos skyriui, nėra tenai jis toks galingas ar toks įtakingas, kaip galėtų būti. Kad, pavyzdžiui, kažkas iškeltų tokią užduotį, sakytų, kaip Lietuvoje sutaupyti 1 milijardą eurų per metus sveikatos apsaugai. Ir tai būtų 10 metų programa. O čia tai būtų iššūkis, kurio imtųsi ten didžiausi protai ir aukščiausia valdžia. To tikrai, toli gražu. Tol, kol mes neturim žmonių aukščiausiuose postuose, kurie patys dviračiu nuvažiuoja į darbą, kurie sportuoja, kurie supranta, kiek tai duoda jiems naudos jų gyvenime, tai labai sunku viskas kalbėti hipotetiškai. Ir sako, jūsgi čia pramogos, jūsgi laisvalaikis. Jūs čia ko norit? Nueiti pastovėti prieš veidrodį ir pasidaryti asmenukę. Bet labai gaila, kad nepamatoma, kiek daug stiprių žmonių dirba šitam sektoriui, kiek sveikatos problemų sutvarkoma, kiek nesikreipiama į daktarus. Tai mūsų užduotis yra tai parodyti, kiek yra tame potencialo, kad vienas investuotas euras į sveikatingumą gali atnešti 4 sutaupimo sveikatos apsaugų. Tai tokias temas reikia kelti ir aš labai tikiuosi, kad
nuolatos tai sakant, tai kažkas turi ir išgirsti. Na, norėčiau į diskusiją pakviesti ir švietimo mokslo ir sporto viceministrą Liną Obcarską. Pone Obcarskai, suprantu, kad kartais kai kurie sprendimai pasiklysta tarp ministerijų, vyriausybėje taip pat nėra ir lengva įrodyti kai kurios dalykus. Į visus klausimus, be jokios abejonės, jūs neatsakysite, bet juos girdėjote nuogastavimus, girdėjote, kad apskritai sveikatingumo sektorius kažkur pakibęs ar ne, kad liktai nepakankamas požiūris, o jūsų manimo, ką galima būtų daryti, ką darote. Jau kažkiek tai turėjot iš tikrųjų tos kelis mėnesius, ne tik kelis mėnesius, ko gero, šiek tiek daugiau, kad iš ties ir programą galėtumėt pradėti įgyvendinti. Ką jūs išgirdote šitoje diskusijoje ir galbūt ir replikuosite, o galbūt gal pačioje pradžioje pasidalysite kitomis išžvalgomis? Tai dėkui, malonu visus matyti. Tikrai būtų žymiai maloniau kažkur tai, kokioje tai auditorijoje, kontaktiniu būdu pabendrauti. Tačiau aš tikrai susižymėjau at, iš vieno visų pranešėjų po vieną kitą mintį, kurią galbūt tikrai tik neturėsiu visus atsakymų, nes klausimai sudėtingi ir be jokios abejonės COVID-o pasiekmėje turim didžiulius netekimus fizinės sveikatos, tiek psichinės būklės visos visuomenės, visose sluoksnėse ir moksleivių, ir saugusių visų sričių studentų. Aš per tą mėnesį mūsų ministrė palaikė iniciatyvą Prancūzijos sporto ministro kreipimąsi, kad atkreiptų visų Europos ministerijų, visų organizacijų būklę, ypatingai dėl nukentėjusio, kad tik turim didžiulius netikimus dėl COVID-o, sveikatos srity, psichinės sveikatos srity. Galbūt tai kol kas deklaracija, bet jinai galbūt inicijuos kažkokias europinės priemonės, kurios ateityje padėtų atsižvelgti. Greičiausiai tai atsirastų ir tiek rekomendacijų, galbūt kažkoks atsiras finansinis instrumentas. Dabar Lietuvoje tikrai turim patikimai blogą situaciją, tikrai teko bendrauti su visuomeniai, kad labai psichologai, psichiatrai net perkrauti yra dėl to, kad žmonės neišėjo kontakto ir ne tik kad fizinio kontakto, kad apskritai neturėjo jokio kontakto, bendravimo problemos, komunikacijos, fizinio aktyvumo bėdos, tai labai akivaizdžios. Ten jau skaičiuojame, pradžioje jokavom, kiek ten mes tų tūkstančių tonų priaugom visą visuomenę, tai tikrai tai tas cholesterolio kiekis tikrai susikaupė ir tikrai turėsim rimtų bėdų. Ir tikrai turim kažką tai nusimatyti, kaip kovoti. Ką dabar turim, kad fizinio aktyvumo, kaip galim skatinti, kaip galim maldyti. Tikrai žinau, kad eigoj buvo priimta įvairiausių sprendimų, ne visi teisingi, ne visi logiški. Mes patys turim kaip vos neversti į žmonių kalbą sporto visuomenėje, tai, ką parašė ekstremaliųjų situacijų centras, kaip traktuoti, interpretuoti vieną ar kitą nutarimą. Taip, tai taip yra, nes tokio patyrimo tikrai niekas neturi, be abejo, daromos klaidos. Dabargi, ką turim gerai, kad pavyko lėšos visos tiek savivaldos, tiek ministerijos fizinio aktyvumo projektam, jos visos yra pas mus ir tie projektai, kiek jos tarsi akumuliavosi šių metų, tai jos pasileis ir tai aišku, bus tik tai lašas jūroje, kiek reikia mūtų lėšų ir kiek, kad galėtumėm sukompensuoti, bet tačiau taip yra. Pavyko atstovėti, kad ta įsiteisintų trečia savaitinė pamoka ir jinai taptų realybę, nupaišyti tas detalus planas su pagrįstas finansais, nes iki to jisai buvo tik tai deklaratyvus, nieko neparemtas, tai ta pozicija švietimo mokslo sporto ministerija, konkrečiai sporto grupė, pavyko atstovėti, nes tikrai yra buvo daug, kaip besikesinusių į tą laiką, tas valandas. Tai šitą irgi ir nekeisim nuostatos, pabandysim, kad tai taptų realybė. Matom, kad didelę labai reikšmę sveikatinimui turi sporto infrastruktūra.
Tai tikrai žinom, kad sėkmingai veikia valstybės investicijų programa, kurioje dabar yra apie sumoje apie arti 40 sporto objektų, kurie statomi. Tai jie vis, tikrai žinom, kad jis sėkminga ir savivaldos labai ją palaiko ir tikrai, manyčiau, ateity ilgam laikotarpį teigiamai takos fizinio aktyvumo veiklas. Veikia programa patvirtinta 31 sporto aikštyną sporto mokyklų atnaujinimas. Vėlgi atsiras moksleiviam sąlygos geriau sportuoti. Per pandemiją garantuotai nukentėjo labai stipriai sporto, kaip kad Vidmantas minėjo, besikuriantis va, tas sektorius sveikatinimo. Tai tikrai nukentėjo ir gavo pati patikimus, matom, kad jie negavo pajamų labai ilgą laikotarpį, tai didžiulis smūgis. Lygiai taip pat nukentėjo ir aukšto meistriškumo klubai, kurie bent jau veiklą planavosi iš pajamų gautų, tai inicijavom savo galimybių ribose vieną kitą programą, kai kurias turim vertimą, kai kurios kinasi kelią, kai kurios ne. Iš mūsų pusės, ką žiūrim, mes pasidarėm tokią programą, kad dabar situacija yra tokia, mums yra svarbu išeiti. Išeiti iš karantino ir iš kitos pusės kitas dalykas suprasti, kad jisai tas virusas kažkur šalia visą laiką bus ir kaip dirbti ilgoje perspektyvoje. Tai tokią programą rengiam vieną išėjimo, tai yra žingsnis po žingsnio norim teikiam siūlymus atlaisvinti vieną ar kitą sektorių, teikiam galbūt tai neagresyviai, bet tačiau paspaudimu ir tas mums pavyksta. Ne tokiu tempu, kaip norėtųsi, tačiau vyksta. Galbūt argumentuotai, galbūt tarp ministerijų tikrai tenais labai draugiškai nebendravom, nes ten tikrai perkrauta sprendimus priimanti pagrindinė mūsų ministerija, bet jinai reaguoja. Ir jeigu situacija, čia yra trumpas laikotarpis, kad trumpame laikotarpyje įdarbinti, įveiklinti viso to sveikatimo sektoriaus, įskaitant ir baseinus. Tikrai žinau, kad Vidmo labai skaudi tema ir mes ją akcentuojam kiekvieną mūsų susitikimą. Tai viceministrė, atsiprašau, kad jūs pertrauks. Užsiminėt apie baseinus, apie daugelį dalykų, kurios taip pat turėsit klausimų. Na, bet, žinot, paprastai kalba žmonės, sako, kirpiklas atidaro ar ne, kavinės atidaro, o sveikatingumo klubų ne. Tarytum sveikatingumo klubai kažkokie, tai tokie viruso platintojai ir panašiai. Tai kartais, sakau, gerbiant kitas profesijas, mes dažniau apie kirpiklas kalbėdavom, negu apie sveikatingumo klubus, bet akivaizdu, kad gal ne su tokiamis gražiomis šukosinomis mes galime gyventi. Ir iš ties ir mano plaukai buvo gerokai ūktelėje ir dėl to man nesutrukdė nei dviračių minti, nei panašiai. Tai vis dėl to, ar čia tarp ministerijų šiek tiek yra, mes esam pasimetę, kas už ką atsakingas ir ypatingai tas sveikatingumo sektorius, nes suprantu, kad sveikatos apsaugos ministerija yra ta lyderiaujanti ministerija, ar ne, suvaldant visą tą pandemiją. O jums tenka dažnai įrodinėti, ar ne, ir netaip lengva įrodinėti. Kaip čia yra vis dėlto, kad kirpyklos greičiau atsidaro negu sveikatingumo klubai? Ne, labai paprastai, kiek visuomenės į kirpyklos vaikšto ir kiek vaikšto į sporto klubus. Tai į kirpyklas turbūt eina visi, o į sporto klubus ne visi. Yra ta tinkama ir spaudimas, ir įtaka to sektoriaus tiek spaudimas daromas ir visi didesnis. Tai iš savo pusės darom, ką pavyksta, dabar bent jau kad tie klubai pradėjo taip, kaip gali veikti. Aišku, dar ten netiek daug žmonių leidžiasi. Tikrai žinau, kad jie yra ir modernus, ir turi, kadangi tikrai naujas sektorius, tai daugelis yra įsirengta visiškai naujai, įrengtos modernės vedinimo sistemos, elektroninės apskaitos sistemos ir daugybė kitų tikrai ir metodinių medžiagų esam pateikę. Bet dabartinius kryptį turim tokią, mūsų programa yra tokia. Pagal galimybės ir toliau teikti visus siūlymus ir argumentus ir diskutuoti, informuoti, kad kiek įdarbinti, kaip galima to sveikatimo sektoriaus, įskaitant visas rytis. Lygiai tas pats mums ir fizinio aktyvumo renginiai svarbus, kad varžybos galėtų vykti ne tik aukšto meistriškumo, bet ir fizinio. Tai
žiūrime ir šitas rytas visas. Aš turėčiau, viceministrė, du klausimus, kuriuos uždavė mūsų diskusijos dalyviai ir tada tikrai mes padiskutuotume taip pat ir nebejoju, kad ir kiti, kad ir ponas Vidmantas, ir ponas Davius, ir visi kiti diskusijos dalyviai. Jums galbūt klausimą arba vieni kitiems klausimų turėsime. Vienas iš klausimų yra apie moksleivių fizinį aktyvumą, ar ne? Ir vis dėlto, kada planuojama, ar jau kažkaip tai grįžtama į tas fizinės veiklas, ar po karantino planuojama grįžti į tas fizinės veiklas, kokia čia yra padėtis su jaunimo fiziniu aktyvumu, su moksleivių fiziniu aktyvumu? Taip, dabar švietimo mokslo sporto ministerija, kaip jūs žinot, jau pradinės klasės yra grįžę, kitos klasės irgi pakankamai daug atiduota pačiom mokyklom apsispręsti ir savivaldom. Daugelis problemų turim su tiek su vakcinavimu, tiek su testavimu, suvokimu, kad to reikia, kad tai ir trumpam laikotarpį tai yra net ir beveik ir neišsprendžiami. Nes neturim galimybę autokratinių kažkokių metodų, kad visus arba priversti, arba nepriversti. Tai turbūt, kad va tas likęs mėno, jisai bus toks, koks yra. Ten vieni pasileis, kiti nepasileis. Tikslas, kad veiktų visi. Nes tikrai turėsim, suprantam vieną, kad nei tas virusas dings, nei pasiekmes jo dings. Tai į savo toj programos ilgalaikėse, tai mes tai įvertinsim. Aišku, visi turi sportuoti ne per Zoomą ir plaukti mokintis ne per Zoomą, nes nėra lengviau, kaip parašyti instrukciją, kaip vaikščiot virvę, tai laikykit svorio centrą virš virvės ir eikit. Bet tikrai žinom, kad nepavyks. Tai vat, be abejo, praktinė veikla. Ėjimas programa turi būti tokia, kad eiti į pilnavertės fizinio aktyvumo užsiėmimus klubuose, pamokose, neformaliojo švietimo grupėse visur. Tai vat tokia kryptis turėtų būti. Čia ponas Renatas mums uždavė klausimą, bet jis labai siejasi ir su pono Daliaus tuo klausimu. Sako, na, padiskutuosime, baigsis tas mūsų laikas, na, dar pusvalandis liko, vėl visi susiskirstysime, gyvensime savo gyvenimus, vėl piktinsimės arba džiaugsimės vienais ar kitais sprendimais. Na ir ponas Renatas rašo, tai gal būtų galima inicijuoti tam tikros paskirties grupę, kuri turėtų tam tikrų įgaliojimų ir prisimtų atsakomybę už pandemijos sukeltas pasekmes ir galėtų imti jas kontroliuoti. Na, panašiai kaip šalia prezidentūros ar šalia prezidento yra ekspertų grupė sveikatos ministerijoje, tokia, manau, kad yra taip pat įvairiausios grupės. Ministrė pirmininkė, nebejoju, taip pat kalbasi su ekspertais ir visą tai žinoma. Ar nekyla klausimas, kad tarkim dabar yra ir ponas Vidmantas, ir ponas Dalius, ir visi kiti, ar nereikėtų vis dėlto, na, nepaisant to, kad galbūt ir pavėluotas galėtų būti sprendimas, bet o galbūt yra tokia grupė, kuri susirinktų, nuspręstų vyriausybėje, pateiktų aiškius siūlymus, darykim tą, tą ir tą. Aš turbūt galvočiau, kad dabartinio kažkokių tai grupių konstruoti dirbtinai būtų pertekliška, nes yra ir sveikatos taryba, ir Lietuvos sporto taryba. Aš galvočiau, iš jų galėtų eiti didelė iniciatyva, nes ten yra labai daug sveikatimo, fizinio aktyvumo. Galbūt net galvočiau išplėsti dabar greitai operatyviai tos nacionalinės sporto tarybos sudėti, įtraukti, vat, sveikatimo organizacijas. Ir iš jos eitų jau svari iniciatyva, nes jo yra įstatymų įteisintas teisė teikti siūlymus ir konsultuoti prezidentūrą, ministerijas ir Seimą. Tai va, galbūt toks, aš naujos nesiūlyčiau daryti, esu išnaudoti esamas ir išplečiant jas. Na, kaip ir minėjau, mūsų pirma ta dalis, nors jinai gerokai užsitėsė, bet norėjau vis dėlto tos aktualiausius mano manimo arba mūsų manimo klausimus užduoti. Toliau plaukė vienas kitas klausimas. O dabar galbūt ne tiek, na, tuo medijumu smagu visada būti, bet galbūt ir su viceministru, galbūt mes taip irgi ne tik dažnai, bet gal ir ne viską į viceministrą, ne visus klausimus siūskime, nors taip jūs esat vyriausybės atstovas ir norisi jūsų klausti, kadangi jūs priimat sprendimus, tai pone Vidmantai, matau, jūs keliat ranką tada klausimas arba galbūt komentaras jūsų. Trumpas komentaras dėl, aš labai pritariu abiems, kur žmonės paklausė dėl sveikatingumo specialistų įtraukimą.
į šitų problemų sprendimą. Ir žinokit, prieš kelis mėnesius mes pasiūlėm sveikatingumo klubo asociacijos atstovą įtraukti į ekspertų tarybą. Ir žinokit, buvo pasipriešinimas, buvo neigimas, kam čia reikia, žinokitgi čia viskas toj baigsis. Nežinau, dėl kokios priežasties. Arba A, galvoja, kad tai yra nesvarbu, arba B, medikai iš principo yra tokia gynybinė šiek tiek, kaip čia, kasta žmonių. Ir medikai savo ratą nelabai gal nori priimti kitų. Mes nors siūlėme mokslų daktaras, ilgametis treneris, taigi čia irgi nesavanaudiškais pagrindais ateis padėti patarti laisvų nuo darbo metu. Ir žinokite, nepriėmė. Aš manau, kad tai parodo šį beitą. Jeigu nenori priimti kažkokio garbingo žmogaus, kuris sako, aš vat, šitos specialistas, šitos ryties, kurios galbūt pas jūs nėra labai daug ir jo nepriima, nu, manau, kad tai yra iš tikrųjų labai blogas ženklas ir blogas signalas. Ir čia galbūt švietimo mokslo ir sporto ministerija galėtų pasakyti, kad ne, privalo būti. Nes sveikatos ekspertų taryba, ta prasme, jinai labai vienpusiška, kaip Dalis minėjo, ligų taryba. Ta prasme, arba lovų skaičiavimo taryba. Bet o kaip su sveikatos prevencija, ar ten gali kažkas pasisakyti? Gal ir gali koks vienas kitas žmogus, bet gal priimkit tikrų specialistų. Taip, kad aš manau, kad čia dar yra nepabaigta tas rytis, bet siūlyčiau irgi nekurt naujos, įtraukti į esamą. Tai tikrai palaikytumėm tą iniciatyvą, nes aš matyčiau tikrai vat, sveikatimo sektoriaus atstovus tiek sveikatos taryboje, tiek nacionaliniai sporto taryboje. Tačiau tada būtų tie svarūs argumentai ir įteisinti įstatymą. Na ir jeigu dar komentarų neturėtumėt kol kas, tai vienas iš klausimų, kada reikėtų pradėti galvoti apie visuomenės fizinį raštingumą? Ir kada pradėti ugdyti tos pagrindus? Mes mokomės rašyti, skaičiuoti, panašiai. Kada visa tai turi būti? Kad iš tikrųjų suprastų, kas yra sveikatingumo klubas, kas yra, kokia tai yra fizinė sveikata, ką jį keičia mumise. Atsiprašau, klausimas ar ministerijai? Aš manau, kad... Retorinis apskritai. Aš manau, kad klausimas, na, švietimo ministerijai, vis dėlto jūs formuojat švietimo politiką, galvojate, ne tik visą švietimo politiką yra, aišku, viena iš jų tų svarbių dalių yra sportas, fizinis aktyvumas. Tai jisai be abejo turi nuo pat mažens turi, netgi nuo pradinių klasių turi atsirast. Šalia to fizinio aktyvumo veiklų turi aiškinti, atsirasta kultūra, atsirast bazinės žinios. Tikrai šneka, labai sunku įdėti kažką tai naujo į programas, jos ir tai perpildytos. Bet ir dabar vyksta diskusijos, visai neseniai buvo tautinis olimpinis komitetas forumo organizavęs, grinai fizinio švietimo klausimais. Tai tos... Kaip aišku, labai gaila, kad tik tai, kaip sako, pasidalinam įžvalgomis ir nieko nenusprendžiam. Dabargi vyksta derybos, imkim, dėl tos kūno kultūros fizinio lavinimo pamokos, tai yra milijonai. Tai valstybės papildomai 14,4 milijono eurų tą pamoką, kad vieną atsirastų. Tai ir, bet jie įsideda lygiai tas pats ieškot kažkur tai, dar vieną pamoką, tai perkrauti tų moksleivių, nes nemanyčiau, kad čia teisingas kelias, bet tai galbūt galėtų būti integruota į programą, į kitus dalykus, nes į biologijos, į tos pačios fizinio aktyvumo pamokų metu. Bet čia jau reikėtų mokyti mokytojus, kad jie galėtų tą žinias nešti. Tai taip žiūrėčiau. Nuo pat pradžios turi eiti. Suprantu, kad... Kilvinai, galėčiau įsijungti į šitą diskusiją, kadangi esu dviejų pradinukų mama, tai galiu labai atsakingai pasakyti, kad daugumoje atveju problema yra, kad tos pamokos yra nekokybiškos. Taip. Iš tikrųjų, ir tikrai yra šalių, kuriuose fizinio lavinimo mokytojai turėtų nepradinių klasių mokytojai vesti šią pamoką. Kaip muzikoje, pavyzdžiui, neturintis klausos žmogus gali mokinti kitą muziką. Nu, negali. Lygiai taip pat blogus judėjimo įgūdžius turintis žmogus, jis negali mokinti kitą. Ir vaikam iš tikrųjų yra šalių, kurie netgi turi amžiaus cenzą fizinio lavinimo mokytojams, dėl to, kad vaikas perima seno žmogaus judesius, jie mokinasi kopijuodami, ar ne? Vaikai tam amžiuje. Tai čia iš tikrųjų labai reikėtų svarstyti tą kokybinį klausimą.
Na, mes jau šiek tiek suprantu, kad daug klausimų norisi paklausti, bet šiek tiek plečiam tą diskusiją, o mums jau reikėtų artėti link bent jau diskusijoje įsivaizduojamų sprendimų. Pone Daliau, jums, jūsų kokią nuomonę, kokį jums susidarė, kas jums paaiškėjo, kas jums nepaaiškėjo, kiek čia iš tikrųjų jūs kaip ekspertai esat girdimi visuomenėje, kiek jūs girdi politikai, politikai suprantu, kad jie taip pat turi išgirsti daug nuomonių, paskui jas sudėti, išgryninti, įrodyti, priimti sprendimus. Matot, yra dalykas toks, kad kaip aš minėjau, kad daugeliu atveju yra žiūrima labai siaurai. Ir jūs tą pat tą pastebėjot ir minėjot. Tai kalbam daugiau apie tam tikras pasyvias priemonės arba apsaugos, arba aktyvias priemonės, kaip sakysim, vakcinacija. Bet tai yra, tik reikia suprasti, kad tai yra tik tai viena pusė sprendimo. Plius vertinant visus mokslinius faktus, kuriuos mes turim dabar, tai galim pasakyti labai paprastai. Yra daugiau neaišku negu aišku. Tai pirmas dalykas, kad vakcinacija turi efektyvumą, tą, ką mes dabar duomenis turim, 6-8 mėnesius. Ir plius nesekant, sakysim, to atsako, yra problema pasakyti, ar nesusidaro, sakykim, nauji mutantai, štamai ten ir panašiai. Jie susidaro, aišku, ir jie ten mutuos, keisis. Tai na kalba, kaip jau buvo sakyta, kad vis tą problemą reikia žiūrėti ir jūs tą pabrėžiat, kad tai yra ne sprintas, tai yra maratonas. Atitinkamai reikėtų į šitos dalykus žiūrėti ir tas problemas žiūrėti, nes mes dabar klimstam į socialinių problemų liūną, spręsdami šitą problemą. Tai aš sakyčiau, kad čia toli ir ieškoti nereikia, mes galim pasižiūrėti, kaip tą problemą sprendžia, sakau, broliai estai. Tai aš vertinu estus dėl to, kad nu, mano alma mater yra Tartu universitetas, tai aš ten kontaktus tos turiu žiūrėti. Estai sprendžia labai lankščiai, kaip aš minėjau, jų karantinas 2 mėnesiai. Ir jisai prasidėjo keistis, vos prasidėjo keisti situaciją, pradėjo keistis valdymo situaciją. Pas mus lygiai taip pat mes reaguojam kaip savo laikais Persų imperija. Taigi taip tariant, kaip graikai sakė, molio milžinas ant molio kojų. Tai na kalba, mes reaguojam taip, lyg tai mūsų visuomenė būtų, turėtų milijardą gyventojų, kaip Kinai. Mes turim net nepilnus 3 milijonus, bet reaguojam klampiai. Yra mokslinės studijos, kurios rodo, kad virusui paplisti baseinę yra neįmanoma praktiškai. Jisai ten žūsta per minutę ar dvi, nes yra chloravimo sistema arba kitokia sistema. Ir ką mes matom su baseinais? Tabu. Tai na kalba, kad yra dalykai, kur tu nesupranti. Mokslas sako vienaip, bet mes turim ekspertų tarybą, kuri mano visiškai kitaip. Tai čia Vidmantas teisus, galbūt sakysim, bet turėkim omeny, kad vėlgi ekspertų taryba tai ne medikai, ten vienas kitas medikas. Ten kartais matematikai, kurie diskutuoja ir ten panašiai. Nėra nei vieno rimto epidemiologo, aš sakyčiau. Eina kalba, kad sakysim, pavyzdžiui, viena iš tarnybų, kurie turėtų spręsti sprendimus, tai yra civilinės apsaugos tarnyba. Apskritai jos negirdim. Tai jeigu yra pandemija, kuri kelia grėsmę, tai kur ta tarnyba, už kurią mes mokam pinigus? Kuri ekspertai, kurie yra valdymo ekspertai? Profesionalai bendrauja tarpusavį ir jie bando spręsti kaip įmanoma. Nuo kaip pavyks mums, sakysim, platesnių matų spręsti, tai matysim rudeniop, kada vėl mes turėsim reikalų, aš manau, ir kada teisingi sprendimai bus kaip niekad reikalingi. Tai čia pamatysim. Aš norėčiau Lietuvos sporto universiteto rektorę Dianą Reklaitinę kalbinti, nekartą užsiminėme apie ekspertus, ar ne? Ir Lietuvos sporto universitetas tikrai turi platų ekspertų ratą. Kokia jums nuomonė susidarė vis dėlto, kiek mūsų mokslininkų, mūsų ekspertų nuomonė turi būti girdima visuomenė, ar ne? Pavyksta mums kartais ją pristatyti, nepavyksta, bet
Bet iš ties, na, yra daug įvairiausių ir ponas Dalius minėjo apie mokslinės įvairiausias studijas ir panašiai. Kiek mūsų ekspertų dalyvauja, ką siūlom ir kokius jūs matytumėt sprendimo būdus artimiausių metų? Iš tiesų, tai manau, kad prisijungsiu tikrai prie visų sakysiu ir tas mintis ir Daliaus ir Vidmanto. Tai man labiausiai turbūt užkliuvo Vidmanto tas pasakymas, kad norint vat, į ekspertų grupę patekti, net nebuvo galimybės. Tai iš tikrųjų, man atrodo, problema yra labai didžiulė ir prieš pandemiją buvo, tai yra visiškai nesuvoktas visuomenės ir politikų ir aukščiausios valdžios ir visų reikšmingumas vat, būtent to sveiko fizinio aktyvumo ir sveikatingumo. Jisai yra visiškai nesuvoktas, jisai priimamas kaip kažkokios, tai nežinau, grupelės žmonių, kažkoks tikrai laisvalaikis arba užsiemimas, maišomas iš viso, ta prasme, irgi ne tik tai savukose, bet ir kas yra tas didysis sportas, kas yra fizinis aktyvumas, kodėl jisai reikalingas, kad jisai yra iš viso yra būtinas, ta prasme, tas nesuvokimas mūsų iki šiol, kad tai yra būtinybė, kad tai nėra tikrai nei kirpikla, nei dar nežinau, kuris sritis, kur negalima net lyginti. Ta prasme, ir kol nebus to suvokimo, tai tada, nu, kaip galim mes tam, ta prasme, ekspertais kažkur tai būti, vat, šitos srities specialistai ar dar kažkur. Tiesiog rimtai iki šiol nežiūrima. Aš nežinau, kas turi atsitikti vėlgi. Žinote, labai dažnai, aš taip sakant, tikrai labai nelinkiu niekam, bet vat, kada įvertinamas kažkieno darbas arba suvokimas, va taip pat žmogus, kaip man da sako, kada jisai bus mins dviračių ir ten suvoks, arba kada jisai jam va, susuka tą nugarą ir jisai ateina va, pas specialistą, arba patenka pas gerą trenerį, kur jam išgydo, taip prasme, va, sportu, nereikia operacijos daryti ten ir kažką, va, kol jisai pats nesuvokia, tai neatsiranda tas suvokimas. Ir atrodo, mes grindžiame ir moksliniais tyrimais, ir viskas padaryta, atrodo, ką kartais. Žinot, man net nusibosta, atrodo, tą patį per tą patį kalbėti, nes atrodo, kiek galima tą patį. Taigi jau mes jau tame turime būti, ta prasme, tame lygmenyje, kad mes jau suvokiam visi, suprantat, tą reikšmę ir dabar jau reikia tik tai kažką daryti. Bet pasirodo, ne. Pasirodo, suvokia tą reikšmę tik tai vat, nedidelė grupė žmonių ir vat, kai dabar mes vėlgi čia susirinkom, tai tikrai visi vieni kitiem pritariam, labai maloniai pasišnekėsim, visi apie tą patį, visi suprantame. O tie, kurie nesupranta, nesuvokia ir turėtų, ta prasme, dalyvauti jie ir toliau nedalyvauja, nes tai yra kažkur šalia, čia tas mūsų neliečia. Tai turbūt, taip gal per emociją iš tikrųjų kalbu, bet realiai, kol nebus apskritai suvokimo, kad tai yra svarbu, tai mes niekur neatsirasim ir niekas mūsų, ta prasme, neklauso tas sveikatingumo. Ir kada sveikatingumas nebus lygus būtent tam lygų gydymui, ir kai tikrai va, ta atsvara bus nei vienoda, ta pusiausvyra tikrai tarp to saugumo, tarp tos lygos ir sveikatingumo užbėgimui už akių, tai nieko nebus. Ir iš tikrųjų, va, šiandien dar irgi norėčiau paminėti, mes tada Seimo komisijoje sporto ir jaunimo strategija vertinimo analizė, tai ten buvo vienas iš prieš 10 metų sukurtas toksai uždavinys, kuris buvo išsikeltas, aš tiksliai neperformuosiu, bet būtent buvo skatinimas darbdavių ir sukūrimas sistemos, kuri skatintų darbdavius, ten mokestinės lengvatos, taip toliau tie, kurie rūpinasi sveikata. Tai turbūt per tą 10 metų niekas ir nebuvo įgyvendinta. Ir bet kol nebus tos sistemos sukurta, kol visi nesusivoksim, kol nu, tos naudos tikrai visapusiškos nepajusim, tai vėl tik tai liks kažkokios mažos grupės interesas. Tai net sunku pasakyti, ką reikėtų daryti, man atrodo, mokslininkam reikia šnekėti, visiems reikia šnekėti, tiesiog kalbėti, belstis, daug, kol turbūt į žmonių protus prisibelsim, o kitas momentas, aišku, pradėti nuo vaikų, kol užaugs tiesiog kita karta, kuri tą susivoks, kuriems tas bus jau įprastas gyvenimo būdas, susivokimas, kad fiziškai būtų aktyviam, sveikam, tai prasme, yra kažkoks privalumas ir reikalingumas. Na jau, ne tik madingi dalykai, ar ne, nes ir ponas Vidmantas sako, kad sveikatingumo klubai tai ne tik mada ir gražios nuotraukos socialiniuose tinkluose, bet visuomenė po truputį keičiasi ir ta pandemija labai sustabdė, ar ne, tokia. Taip, mes dar nepasiekėm vakarų Europos šalių lygmens ir tikrai nesam tokie galbūt fiziškai aktyvus, bet teigiami poslinkiai yra, tik tai
problema yra ta, kad vis dėlto dar tos visuomenės dalies negirdi ir ko gero dar nemato. Čia klausimas. Čia toks retorinis klausimas, žinot, čia visada tas pavyzdys yra, kad sakos, kaip suvokiamas sportas, tai sportas suvokiamas per medalius, medaliais, ar ne, kai mūsų sportininkai grįžta su medaliais, tuomet politikai būna kartu su jais ir nuotraukose ir visur. Tai, bet dėja ne tik apie, veikas abejonės ir aukšto ir didelio meistriškumo sportininkai svarbus, bet ir visuomenės sveikata ir būtent per fizinį aktyvumą jie labai svarbi yra. Ne vienas įrodytas. O jūsų vis dėlto paskutinė išvalga, kokia būtų, kokius tuos žingsnius galima, sakėt ne kartą, beldytis ir belsitės, ko gero, ar ne, įrodinėti ir įrodinėsit. Tai ką vis dėlto ir palinkėtumėt ir mūsų diskusijos dalyviams ir visiems, kurie domėsi šią sritimį, kurie pergyvena dėl šios srities ir ne todėl, kad uždirbtų iš jos, bet todėl, kad išties keistume savo visuomenę. Tai aš iš tikrųjų galvoju, kad tie, kurie mes esame atsakingi ir kiekvienas savo srityje, kas treniruoja, kas organizuoja, kas mokome, tai iš tikrųjų per specialistų rengimą, per ryšį, vat, būtent ir su ministerija, ir su kitom organizacijom, daryti tai, ką galime skleisti tą žinią, iš tikrųjų labai norėtųsi ir padėti mūsų švietimo mokslo sporto ministeriją atsilaikyti tikrai prieš kitas įtakingas ministerijas ir sritis, ir čia turbūt reikia mums irgi tos iš mūsų pusės reikalinga turbūt pagalba ir pagrindimai ir didesnis bendradarbiavimas. Tikrai kitas dalykas labai svarbus, tikrai susitelkimas viso sektoriaus, o ne bandymas kažkokių savo tokių siaurų interesų gynimas. Tai tikrai kada yra susitelkę, nes tikrai čia yra dar ko nuveikti dešimtmečiais į priekį, tikrai mes nesame pasiekę nei to lygmens, kiek žmonių yra įtraukta į tą fizinį aktyvumą tiek, kiek yra tikrai tuose pažengusiuose kitose Europos šalyse ir pasaulio. Tai, manau, tas susitelkimas, darbas, nu, rankų, kaip sakant, nenuleisti ir darom tą, ką galim savo tiesiog srityje ir savo darbuose labai konkrečiuose. Tai tikrai ir pradėti nuo tų mažų žingsnių, ta prasme, nuo mokyklos, nuo ūkdymo, nuo keitimo mąstymo. Nuo teigiamų kažkokių tai pavyzdžių rodymo ir turbūt visą tai, apie ką kalbėjome. Labai ačiū Jums už išvalgą, suprantu, kad diskusijoje mes sprendimo nepriimsime ir toliau diskutuosite su politikais, tam ne tik su politikais, bet įvairiausios yra darbinės grupės. Ponas Dalius, matau, irgi ranką kelią, taip pat norėtų pasisakyti ir aš jau prašyčiau visų dalyvių, jeigu dar turit užsilikusių minčių, turit išvalgų, pasiūlymų, teikite, sakykit, nes liko dar apie 10 minučių, tai tada. Prašau, pone Daliu. Jo, tai aš tiesiog tokį kaip komentarą dar, tai manyčiau taip, kad visų pirma, įvertinkim, kad daugelis šiuo metu vyraujančių apskritai skausminių sindromų kaip pagrindą turi nerimo ir paslėptos depresijos ir lėtinio streso pasekmes. Tai kitaip tariant, tai rodo, kur mes nuėjom ir ant kiek, vadinkim, tas socialiniai faktoriai šiuo atveju pradėjo vyrauti. Tai kitaip tariant, jie buvo visiškai neįvertinti, mano akimis žiūrint, ir dėl to tie socialiniai veiksniai, nes pandemijos valdymas tai nėra tik viruso valdymas. Tai visų pirma yra socialiniai veiksniai, kurie turi būti valdomi, jie buvo užmiršti ir jie užmiršti yra iki šiol. Jeigu mes žiūrėsime, kaip politikai supranta sveikatingumą, tai aš pacituosiu vieną politiką, neminėdamas pavardės, kuris galvoja, kad grūdinimasis tai yra uodegos mirkimas eketėj. Tai visų pirma, aš čia kaip ir sakyčiau, kad norint apie tai kalbėti, reikia tu uodegą iš pradžių įmerkti bent kartą ir suprasti, kas tai tokio. Iš kitos pusės eina kalba, kad grūdinimasis tai nėra maudimasis eketėj. Tai eina kalba, tai rodo tiesiog supratimą ir mes ten diskutuoti apskritai apie nieką negalim, nes supratimas yra tikrai menkas, taip jeigu pasižiūrėsim. Iš kitos pusės, aš manau, kad mes labai sparčiu tempu judam link kitos pandemijos. Ir tai yra antro tipo diabetas. Tai kitaip tariant, tai yra cukraus apykaitos sutrikimas organizme, kuris veda link daugelio lėtinių ligų. Ir kadangi tai yra
gyvenimo būdo sutrikimas. Kitaip tariant, tai yra pilnai išvengiamas sutrikimas, gyvenant tą, nu, vadinkim, sveiką gyvenimo būdą. Tai mes labai tiesiogiai judam link tos pandemijos ir mes ją tikrai turėsim. Ir aš palaikyčiau rektorę, manydamas, kad kaip profesionalai mes turbūt maksimalų dėmesį skirsim savo sferom, nes aš bent jau žiūrėdamas į priekį nematau nieko optimistiško, kad mes kažką įspręsim ar panašiai. Tai mes tik profesionaliai galim atlikti tai, ką mes galim atlikti, prižiūrėdami tą sferą, kurioje mes dirbom. Vienintelis dalykas, kur aš turbūt raginčiau mus truputėlį susiburti ir pagalvoti, ką mes galim padaryti, tai yra vaikai. Auganti karta, kuri taipogi buvo nurašyta. Aš žinau, pavyzdžiui, vaikų, kurie per pirmą karantiną priaugo po 10-15 kg. Paaugliai. Tai yra ne tik, vadinkim, tai yra psichinis smūgis didžiulis vaikui. Aš žinau, sakysim, vaikų, kurie sėdi prie kompiuterio ketvirtokėliai ir verkia. Aš nenoriu prie kompiuterio. Verkia vaikas. Tai eina kalba, kad tai yra krūva problemų, kurios liko ir jos toliau tęsiasi ir jos tęsis. Tai vat padėti vaikams, aš manyčiau, čia mes turėtume parodyti gal daugiau iniciatyvos, pabandyti pagalvoti, ką mes galim padaryti ir kaip mes galim padaryti, kad būtent poveikis vaikams būtų ženkliai mažesnis, nes turėkime omeny, kad lėtinis patirtas stresas vaikystėje turi pasekmes gilesniam suaugusiam gyvenime. Ir tai yra neįvertinama. Ir turėkime omeny, kad daugelis žmonių gali gyventi nepakankamai aktyvų, nepilnavertį gyvenimą vien dėl to, kad jie patyrė lėtinį stresą gilų išgyvenimą vaikystėje. Ir čia profesionalų, kurie tas gliaudytų problemas, mes turim labai nedaug. Tai aš manau, kad galim mes turėti prarastą atkartą, arba mes galim turėti krūvą, kaip aš sakau, neurotinio tipo asmenybių, kurios nebemoka bendrauti ir gyventi sociume, vien dėl to, kad mes nurašėme kai kurias problemas dėl to, kad ale mes sprendžiam pandemijos problemą. Tai va čia yra didžiulė problema, kuri yra neįvertinta ir kur aš matyčiau, kad jos įtaka sociumui, visuomeniai ir visiem mums bus labai didelė ir labai gili. Ir tai atsiras ne dabar. Dabar mes čia galim vaidinti sprendėjus ir panašiai, bet eina kalba artimiausiai 3-5 metai ir kada tie jaunuoliai, tie tos merginos vaikinai ateis į suaugusį gyvenimą, ten gali būti krūva problemų. Tai čia tiek aš galiu pasakyti, baigdamas ir dėkoju visiems už diskusiją ir už profesionalų vedimą vedėjui. Ačiū Jums už gerus žodžius. Na, o dar ir viceministro, ko gero, paprašyčiau galbūt tokį pasidalyti paskutinę įžvalgą ir galbūt norisi tokio truputį ir optimizmo ir taip pat galbūt, kad atlieptumėt tas mintis, kad na, profesionalai ne visada yra girdimi. Ta, mūsų tai yra sveikatingumo ir fizinio aktyvumo specialistų taip pat nuomonės dažnai negirdit, ar ne? Nebūtinai jūs, aš manau, kad jūs kaip žmogus atsakingas už sportą, už šią sritį, tai jūs tikrai tuo gyvenat ir norit, kad šitai sričiai tikrai mes skirtume dėmesį. Bet suprantama, kad na, valstybė yra sudėtingas organizmas, bet ne tokia didelė valstybė, kad nesuvaldytume, kaip ponas Dalius sako. Tai paskutinės jūsų išvalgos. Dėkui už tas vat, už klausimus, kuriuos kėlėte. Aštrus klausimai, atsakymų tikrai į ne visus žinom. Dabargi tikrai suprantu, kad tie liekamieji, liekamosios pasekmės šito karantino liks. Ir tikrai privalėsim žiūrėti, nes kitaip mes negalim vadintis profesionalais. Turim numatyti, kas bus ateity. Tai tikrai reikės ir kreipti dėmesį ir tiek fizinio aktyvumo, tiek ir finansavimo, tiek ir programų srityje, tiek ir visų kitų iniciatyvų. Galbūt žiūrėčiau vieną pagrindinę vaistą ir priemonę vis dėlto viešinimo.
tų pagrindinių idėjų, sveikų praktikų, mokslo ir imkim tas spaudoje pasirodęs labai įtikinamas mokslo pagrįstas straipsnis apie neplintantį virusą baseinuose, manau, būtų stipru ir padėtų bendrai spręsti visus uždavinius. Tai žiūriu, viešinimas ir suvokimas, kad problema yra ir priemonės kokias, kaip ją spręsti. Šiai dienai negaliu visų įvardinti, tikrai reikės visų pagalbos ir kviesiu. Tai, bet, o dabar tikrai noriu padėkoti už tą diskusiją. Klausimai daugiau negu aktualūs ir aštrus. Nes ir dėkui visiems už. Na ir praplėtėm šiek tiek, jūs puikiai pažįstat visus šios diskusijos pašnekovus, ar ne, tai ir nekartą matyti esat kalbėję, bet dar kartą pasitikrinom, koks gylis gali būti, ar ne, kokiais giliais kerspiais galim pažiūrėti mūsų visuomenę. Ar ne, mes galim kalbėti, kad vaikas arba moksleivis praleidęs vieną kitą valandą su kompiuteriu, kas lyg įprasta būdavo, ar ne, dabartiniai visuomeniai, ir mes galim sakyti, nieko čia nebus, ar ne. Bet ponas Dalius mini tokius dalykus. Rektorė užsiminė taip pat apie tai, kad na, dėja, kad kiek mes betyrinėtume, kiek mes betestuotume, kiek mes kalbėtume, mūsų negirdi ne vienerius metus. Tai gaila, kad ne vieną dešimtmetį kai kurie dalykai tęsiasi, na, bet žinom, visko. Kaip kartais būna, ar ne, ir dėja, bet šitas rytis, jinai tokia išties nuošaly. Bet žiniasklaidoje mes tikrai kalbėsim. Bet visų pirma, žiniasklaidoje, žinot, mes galim kalbėti, bet ne visada mes girdime. Tai norim, kad ir jūs kalbėtumėt ir taip pat, kad būtų ir ministerijos aiškesnė pozicija, na, jinai galbūt pakankamai aiški, bet suprantu, kad ne visada tai paprasta, bet norim ir jūs girdėti. Norim girdėti apie ne tik apie sporto pinigus dalyjimus, ar ne, ir tos esamus ar būsimus konfliktus, bet būtent kalbėti apie tą didžiąją visuomenės dalį, kuriai skauda ir kuriai šitą pandemiją sukėlė, tikrai mums visiems sukėlė tokius padarinius. Tai dėkui jums, kad dalyvavo diskusijoje, dėkui, kad atsakėte klausimus ir ačiū, kad atstovavot. Jums vienam nebuvo lengva, bet tikiuosi, kad tikrai gerų minčių sužinojom, ar ne? Ir dar, ar dar kažkas, Kristina, Daliau, dar norėjot prisijungti, kažką pasakyti, ar rankelių nenuėmėt? Viskas gerai. Tai viskas, ačiū jums tada už diskusiją visiems ir gero pavakario ir gerų minčių iš tikrųjų. O žiniasklaidoje mes tikrai kalbėsim. Dėkui. Pasimatysim. Geros dienos visiems. Būkite jau pavakario, jau ko gero. Iki. Jūs dienos visiems. Iki. Iki. Kristina, dar kažką norėt pasakyti? Nenuimiau. Aš kaip supratau, kad mes jau laikę nebetelpam. Iš tikrųjų, tai gal mano mintis buvo gaila, kad nespėjau pasakyti, kad iš tikrųjų tas fizinis aktyvumas yra puikiai priemonė ir pandemijai suvaldyti padėti. Ir aš ieškodama radau straipsnį, kad maždaug dvigubai rečiau užsikrečia fiziškai aktyvų žmonės, ar ne? Nu, čia replikuojant ir tą. Diabetas yra viena iš rizikingiausių komplikacijų, turės sunkią formą, ar ne? Ir gretutinių lygų. Čia tas tikrai susiejimas toksai iš viso, nu, tai jisai labai toksai aiškus, kad vis tiek virusas labiausiai kenkia tiem, kurie turi gretutinės ligas, ne, ir tas vėjas. Jo, ir vat, aktyvumas yra tas, kuris apsaugo, tai čia tas. Ir vat, mano tokia dar mintis buvo, kad iš tikrųjų labai gaila, kai žiniasklaidoje, kada klausaisi, tai apie tai yra kalbama apie kaip verslo sektorių nukentėjusi, o ne kaip apie visuomenės poreikį nukentėjusi. Va šitoje vietoje labai tas jaučiasi, bent jau man. Tai, ir man atrodo, vat, tą aš irgi kažkaip tai savo mintysia, kad dažnai nesuvokiama ta visa problema, o tik tai, kad čia jūs, nu, va, ta grupė, kuri suinteresuota. Tai tas suinteresuotumas nesuvokiamas kaip visos visuomenės suinteresuotumas, o ne tie, kurie čia nais rengia specialistus, ar treniruoja, ar tai vat, kol šito kažkaip tai nėra ir nebus, tai, nežinau, kažkaip sudėtinga. Ačiū. Tai mes jau pabaigėme, čia dabar after party. After party. Taip, čia galima, tas mes čia dabar kavą geriam. Po diskusijos? Aš studentam, kada pradedu šnekėti, vat vis laiką mėgstu tokį vadinę paskaitą, apskritai, kas yra sveikata ir truputį tą vat, su neigiamos dimensijos sveikatos yra liga, o kas yra teigiamos dimensijos, pasakykit.
Ir pradedam diskutuoti, prieinam, kad tai yra fizinis pajėgumas, iš tikrųjų, ką tu gali su savo kūnu nuveikti, ar ne? Nu, iš dalies grožis yra vertinamas irgi kaip susijus teigiama tas sveikatos dimensija, aišku, jie paminė stipriai imuninę sistemą, kuri vėl su to pačiu judėjimu yra susijusi. Bet tada keičiasi tas toks požiūris, kad nu, ne vien tik neigiamą dimensiją gali turėti sveikata iš tikrųjų. Ir kad čia vat, jau irgi yra sveikatos dalykai, gaunasi, o ne pramogų dalykai. Tai vat, man taip labai gražu stebėti tą studentų požiūrįje. Dėkui už diskusiją, geras mintis iš tikrųjų. Tai manau, kad daug šaunių dalykų pasakė. Gerai. Pasakė visi. Gerai, kaikė. Tai ką, ačiū labai visiems. Ačiū, Laurinai, jums. Ir visiems kitiems dalyvavusiems. Ten visą tada. Ačiū, iki pasimatymo. Ačiū.